Sveiki, jūsų ekranuose ir vėl laida Mamų virtuvė ir vėl tradiciškai esame parduotuvėje Norfa, į kurią važiuojame visuomet susipirkti mums reikiamų produktų, tačiau ne tik žiūrėdami mūsų laidą jūs galite prisižiūrėti ir išmokti įvairiausių skanybių pasigaminti. Jeigu jums norisi vasarą pasikviesti savo draugus, bičiulius ar artimuosius, pagrilinti kur nors kieme ir norisi skanios mėsos, važiuokite parduotuvę Norfa, nes čia jie tikrai visuomet yra šviežia, čia jie atvyksta vos per 2 valandas iš Rivonos mėsinių, būna įvairiausiai, kaip tik tai jums reikia paruošta, tad tikrai rasite mėsos šinais ir įvairioms jums reikiamoms progoms ir žinoma įvairiais kiekiais. Kągi viskas, prekės jau mano maiše, tad keliamės į Delfi TV studiją. Šiandien tikrai labai tokiu sparčiu ir džiugiu žingsniu keliavau iš parduotuvės Norfa į Delfi TV virtuvę, nes aš turiu jausmą, kad šiandien mes ne tik tai skaniai pavalgysim, ne tik tai įdomiai pasikalbėsim, bet ir tikrai labai skaniai pasijuoksime, nes šalia manęs yra Kristina Laučienė. Ji yra, na, mokymų trenerė, čia turbūt taip labai rimtai skamba tai, ką daro Kristina, bet taip, tai yra žmogus, kuris taip moka skaniai juoktis ir taip moka užkrėstai daryti visus kitus, kad aš net nebejoju, kad juoksimės ne tik tai mes, bet ir jūs ten prie televizorių ekranų. Tai labas, Kristina. Labas, Egle. Labai džiaugiuosi, kad esi čia. Ir aš labai džiaugiuosi. Žiūrėsime, kaip čia mums seksis gaminti. Taip, bet iš tikrųjų. Ir pasijuoksim. Taip, aš tikiuosi, kad bus tokių klausimų, kurias galėsiu atsakyti taip, kaip aš juos juoku. Atsakau. Kažkiek tai yra. Gerai. Tiesos. Gerai, aš tikrai esu tam nusiteikusi, bet Kristina čia žada pagaminti tokį tinginių patiekalą. Taip. Tinginių jisai yra ir dėl to, kad jokių indų daugiau papildomų mums nereikia ir šiaip čia viskas greitai, tai papasakok. Tai iš tikrųjų aš turėdama 2 vaikus, augindama juos ir turėdama labai daug veiklų, aš ne tik vesdavau mokymus visoje Lietuvoje, bet savų laiku dar ir dainavau chore, žinai, ir daug tokio intensyvaus laiko kelyje, vedant mokymus, tada grįžti namo ir aš matau, kad aš turiu pusvalandį laiko. Ką padaryti per pusvalandį laiko? Nu tai va, tai iš to gavosi, kad nuo 5:30 iki 6:00 vakare aš gamindavau tą visą pusvalandį laiko, kažkokį tinginio patiekalą, kur galėtum padaryti maistingai, greitai, skaniai ir tavo vyrai dar ir patenkinti, aplaižė pirštus, sako labai mama, dėkui, tikrai buvo skanu. Tai aš taupydama laiką išmokau daryti greitus patiekalus. Mm-hmm. Taigi, jeigu užtrunku ilgiau nei pusvalandį, tai reiškia, aš gaminu daugiau nei vieną patiekalą. Ir, na, ir aišku, jau tada jau visa atatinkama į virtuvę atrodo, kad aš jau ten tikrai buvau ir kažką tai veikiau. Ir, aišku, man vis tiek labiausiai patinka tas formatas, trumpesnis, nes galų gale ir pavargsti greičiau, jau po pusvalandžio laiko jau pradedi taip irsti biškelį. O, čia galų gale supranti, kad ilgai gaminsi, tada greitai bus pavalgyta ir tada seka toliau susitvarkymas, sukvieti visus prie stalo. Ateikite visi valgyti, čia sudini, bernai va šitaip. Visų gero, ačiū labai, o jeigu dar ką, jeigu dar jie, žinai, ir didesni, ir paaugliai, pasiema lėkštą iš vis ate į savo kambarį, nei tu matai, ar jam ten buvo skanu, ar ten patiko ir panašiai. Man labai patinka mano vyresnysis sūnus, dar nuo darželio laikų iki tiek yra matyti išmokęs, kad iki šiol, net būdamas 18 metų, kai pavalgo, sako, paima lėkštą ir sako, ačiū, buvo labai skanu. Mamai tai yra labai svarbus pareiškimas. Tai gerai, tai mes galime pradėti gaminti. Viskas čia jau yra supjaustyta, aš nežinau, ar aš tau galiu kažko būti naudinga, jeigu ką, tai tu gamink, o aš tave kalbintus tada. Okay. Tai mes nepasakėm, koks tai yra patiekalas. Tai iš tikrųjų galima tai vadinti tiesiog faršas su makaronais, bet aš tai sakau, nu, čia tokia tinginių lazanija. Iš vis jums reikės tik vienos gilios keptuvės, matau, jūs puikiai čia paruošę esate. Ir viskas gaminame vienam
puodė, gali būti ten keramikinis kažkoks tai puodas arba, pavyzdžiui, indukciniai virikliai tinkanti keptuvė. Tai viskas palaipsniui ir pakankamai greitai ir manau, kad tikrai išbandę suprasit, kaip galite taupyti laiką. Pradžiai tada pasimsim sviestuką. Man patinka daržovytės, šiek tiek pakeptos ant sviesto. Okay. Nes labai būna skanu. Ir peilio turbūt. Truputuką. Taip, tai ant sviestuko. Taip jau nemažai aš jau įdėjau. Tai ant sviestuko kepsim svogūną, porą. Gerai. Taip, ir sakyti, iki tokio truputį geltonos spalvelės. Galim net nelaukti, aš iš karto poras labai pakankamai greitai pageltonuoja. Jo, čia vis tiek dar jisai, kol įkais šiek tiek teks. Vis tiek su sviestuku visos daržovės, netgi sriubai, pavyzdžiui, jeigu sriubą jau gaminu, tai jau sriuba jau atima daugiausiai laiko iš tikrųjų. Nes jau ten daržovės pakipia ant sviestuko, ten sudedi visas dar kitas daržovės į sultinį, tą sultinį, kol, žodžiu, ten daug reikalų. Ir dar kas svarbiausiai, po to vyras pareiškia, kažkaip namuose valgyti sriubą, keista. O aš sakau, man nėra geresnio patiekalo vakare. Tikrai. Kalorijų minimumas, daržovės, sotumas, sultinukas, gerai skrandžiai ir, žodžiu, bet ne visiems tai gali paaiškinti. Aš visiškai sriubinis šiaip žmogus esu irgi. Aš daržovinis ir sriubinis, taip. Bet tai sakai gerai, tie vyrai tavo vaikai, iš tikrųjų tai jau vyrai, 19 ir 14 metų. Ir 14 metų, taip. Jau praėjom, tikiuosi, jau praėjom paauglystę, nors iš tikrųjų dabar su mažuoju esam pikė paauglystės. Aha, 14 tai yra 14, pats tas, taip. 14, taip, taip. Pats tas smagumas. Tu man smagumas. Čia balsą nekelsi. Ja. Ne, jis dabar turi tokią frazę. Aš manau, kad tavo pakeltas balsas neišspręs problemos. Aha, okei, matai kaip. Čia netgi atrodytų turbūt, kad labiau mamos ar tėčio frazę turiu. Na, žinai, kadangi mamytė turi šiek tiek tokio teatrališkumo, o vaikas labai nori būti aktorium, tai manyčiau pasitelkta viskas. Visa charizma, visos žinios, kaip yra valdoma atmosfera, kaip valdoma, kaip sakyti, auditorija, tai jisai... Tai gerai, viena paauglystė praėjo, kita yra pike. Tai dabar, jeigu tu bandytum palyginti tas paauglystės, tai... Tu žinai, su vyresnėliu Luko aš net nepajutau jokios paauglystės. Aha. Jis mane apiplėšė šiuo atžvilgiu. Jisai man nedavė. Tai žodžiu, aš dabar porą iš karto dedu svaguniuką jo ir gal netgi biškelį paprašysiu sviestuką pridėti. Gerai. Mas lebai skanu. Gerai. Na, taip, daržovyčių bus. Tai, žodžiu, vyresnėlio aš paauglystės kaip ir nepamačiau, nepajutau, manęs irgi klausė, o tai kaip ten ta paauglystė, sakau, žinok, nebuvo. Ir jisai, tarsi, man buvo patogu, bet dabar matau, kaip jam trūksta tos tokios, žinai, savo aš, kad aš pasakiau ir bus šitaip. Aš nusprendžiau, aš renkuosi, aš esu vyras, aš už savo sprendimus atsakingas. Biški matau, kad jisai gal jam trūko to tokio, kad jam būtų viskas leista. Nes kai mažėliui, aš jau jį auginau, kaip sakyti, jau vadinama sąmoninga mama, žinai, aš jau buvau daug kursų praėjusi sąmoningumo, dvasinių kelionių, žinai. Vyresnį sūnų paauginusi. Vyresnė, jo, bet tas sąmoningumas, žinai, tas sąmoningumas su amžium neateina, jis ateina su praktika, jeigu tu darai tam tikrus dalykus per tam tikrus skausmingus galbūt momentus, žinai, ir suvokimus. Vat suvokiau, kad, okei, čia yra mano. Taip. Žinai, o čia jau galų gale atskiriu, žinai, ką galiu padaryti, ką gali padaryti kitas žmogus ir už ką aš esu ir nesu atsakingas. Nu, tai čia tokie dalykai. Tai va, tai aš matau, kad vyresnėliui trūko to paauglystės vaibo, kurisai turi pareiškimą, kurisai gali, kaip sakyti, paaugliškai turėti kažkokį pakeltą balsą ar... Nes jie turi tą praeitį. Jo, jie turi, aš irgi sakau, bet gal ne visiems to reikia. Mano mažėlis praeidinėja dabar su tokia jėga, nes jam tai pravers.
jam tai pravers suprasti savo ribas, savo vertybės, ieškant identiteto. Aš matau, kaip jisai gerų kelių eina, nors vyrui tai atrodo, kad lamba, kaip čia gali prieštarauti, žinai, kaip čia gali kažkaip tai... Tas kelias tevams yra labai nepatogus, bet čia turbūt va visi, kurie žiūri laidą ir jeigu turi paauglių vaikų ir galvoja, oh my god, už galvų susisėmė ir sako, ką dabar daryti, tai va, tai yra visiškai normalu, jeigu jūsų vaikas šiek tiek pakelia, tai, jūs tiesiog kvepuokit ir leiskite savo paaugliui išreikšti save, netgi jeigu tai atsispindi durų trankimais, pakeltų tonu, kažkokiu nesusikalbėjimu, bet supraskit, jeigu mes, tarkim, mamos, labai daug auklėjam savo sūnus, kad jisai būtų patogus, kad jisai būtų paklusnus, koks jis vyras užaugs? Tas, kuris paklusnus, tas, kuris patogus, taip, ar o po to sakysim, taip. Pirmai, klausyk mamos, o po to, būk vyras. Ta prasme, kada jisai galėjo šitą išmokti? Kada jisai galėjo prisimti atsakomybę už savo pasirinkimus, jeigu viską prisėmė mama? Taip. Arba tėtis, tarkim, ne? Tai aš tai, pavyzdžiui, taip nepatogu, bet aš belenkaip džiaugiuosi, kad nu, vat, mažėlis dabar tikrai išgyvena vat, tą tikrąją paauglystę, kaip jisai ir turi būti. Tu jam ten nepaaiškinsi, kad man atrodo, kad gal ten gali. O jis sako, tai žiūrėk, o man taip neatrodo. Ir kaip tada viskas vidai pradeda vykti? Ir tave taip, taip susukat. Eini, pakvepuoji, svarbu kvepuokit. Svarbu kvepuokit, jeigu jaučiat, kad užvirė, tai kit vandens atsigerti. Klausyk, dabar aš, žinai ką, dabar aš pridėsiu alyvuogių aliejaus dar. Taip. Ir tada jau dėsiu mėsą, nes mūsų daržovės jau tokios, matai, va, truputį pageltonausios. Jo, aš tai mėgstu labai dirbti su alyvuogių aliejum, jeigu tu man duotum dar šaukštuką. Aš pakabinsiu mėsos, nes mums, jo, nes mes tiek daug mėsos gal ir nedarysim, nors žiūrėsiu pagal puodą, nes puodas toksai geras. Tai va. Tai va, tai labai matai, va, viskas paprastai. Čia tas apkepė. Tai va, dabar biškelį aš jau visaip kaip čia mulčiavau. Kaip žolę kokią. Pamulčiavai. Pamulčiavau. Dabar biškelį duosime mėsytei pabūti. O aš taip dabar nuo tų tavo visų mamystės reikalų taip. Ir nuo tavo vaikų ir šeimos šiek tiek dar norėčiau pereiti prie tavo kito užsiėmimo, kuris iš tikrųjų, aš nežinau, gal tu net turbūt ir pirmoji buvai, kuri pradėjo užsiimti juoko jogą. Ar buvo dar iki tada žmonių, kurie tai darė? Pasirodo buvo. Aš niekada apie tai nebuvau girdėjusi iki tol, kol jau daug metų tai tikrai darai. Tai tiesiog tau pasisekė, nes tu mane pažinojai. Nu taip, bet kaip ta juoko joga atėjo į tavo gyvenimą ir man, pavyzdžiui, aišku, iš karto kyla klausimas, kaip tuose namuose, nežinai, daugelis turbūt galvoja žiūrėdami į tave, kaip tu juokiesi ir kokia tu esi šviesi. Taip. Ir galvoja, dieve, kaip turbūt faina namie, tai jinai visada yra geros nuotikos ir niekada nebūna pikta ir ten, aš suprantu, kad yra kitaip. Vargu bau. Tikrai, bet ar kažkiek to... Tuo pasinaudojimas. Duodu įvairovės. Tikrai, duodu įvairovės šeimai, nėr čia ko visą laiką būti. Žinai, sako, dabar psichologai netgi pyksta už tą only positive vibes, kad tai yra toksiška, žinai. Ir aš visiškai sutinku, nes gyvas žmogus tai yra visos emocijos. Jos tau duotos neveltui. Ir mano ypatingai, vat, kai įmonėse vedu apie emocinę gerovę, aš visą laiką akcentuoju. Nei vienos emocijos nėra blogos. Skirtumas tik tais tas, kur mūsų sąmoningumas, kaip mes tą emociją panaudojame. Ta edukacija, kaip man elgti su visomis savo emocijomis, aišku, kad praverčia ir man. Kaip aš sakau, kai aš reaguoju savo paauglį sūnų ir aš dabar galiu būti nereaktinga ir neatsakyti jam to pačiu, bet aš galiu pagalvoti, galbūt jis išneka teisybę, galbūt man irgi verta apie šį bei tą susimastyti. Šiek tiek sustoti. Jo, susimastyti, kaip ir sakau, prakvepuoti. Daugiausiai įtampų, kurių nepajaučia žmogus, tai yra pilvas. Nes čia, kai jau pradeda skaudėti galvą, ar ten pečiai, žinai, kojos pradeda skaudėti, tai čia va tos va įtampos. Bet pilvė sako, kaip tik yra daugiausiai nervų gyvusių. Iš esmės, mes čia va labiausiai sutraukiam. Žiūrėk, pradedam jaudinti, susitraukia diafragma, susitraukia pilvas, bet ypatingai, nu, nepastebim šitą. Būtent pilvas.
Tai dėl to tos kvepavimo praktikos visos, jos yra tam, kad tu čia vat atpalaiduotų, kad atsipalaiduotų tavo visas kanalas. Nu, aišku, ten po to ir mentalas keičiasi, ne tik fizinis. Tai va, tai iš esmės galima savo pritaikyti ir kasdienoje, bet tai nereiškia, kad, nu, aš tokia only positive vibes, žinai, kartais reikia su tuo pačiu paaugliu kartais tenka pasiaiškinti ir kitaip, bet mes visą laiką po to sėdame ir apie viską pasišnekam. Buvo taip, aš sureagavau čia, žinai, čia kažkas tai netitiko lūkesčių, gal buvo susitarimai pažeisti, nu, kas dažniausiai būna paauglių, žinai, nu, kažkokie, netitiko kažkokie susitarimai, ne, mūsų realybės. Tiksliau, kodėl tai yra reikalinga žmonėms? Nu, bet pavyzdžiui, pati prisimenė, kai vat, nu, vat, juokeisi, jau net neatsimenė apie ką, bet taip juokeisi ir tą būseną prisimenė. Tai faktas, tai yra patys geriausi, šiaip pagalvoju, draugai yra tie, su kuriais, kaip sakė, jau net nesijuoki, tu žvengi. O pas mane būdavo dar taip, kad aš žvengdavau ir pas mane pilvo spazmas būdavo toks didžiulis, kad aš krisdavau ant žemės. Nu, taip garsiai visą laiką juokiausi. Tai, žinai, jeigu tai paimti šiek tiek ir istoriškai, ir mano šiek tiek istorijos, aš visą laiką garsiai juokiausi ir atsimenu, brolis net turėdavo teisintis, jinai blaivi, nes žmonėms atrodydavo, kad jeigu tu taip garsiai juokiesi ir toks biškiai jau pačiuožęs, čia net šliaužiai ant žemės, nes tau, man iš tikrųjų toks spazmas būdavo, tai jau atrodo, nu gal išgėrė, žinai, bet iš tikrųjų tai taip ir buvo, tokia jėga. Ir, žinai, aš pamačiau, kad taip stipriai atpalaiduojami raumenis ir tokios įtemptos mintis būtent juoko metu. Mhm. Nieko daugiau, jokia kita praktika man taip stipriai nepadėjo kaip juokas. Tai va. Gerai, dedam makaronus. Mes dabar pomidorų padažą, pats tikriausias. Aha. Ane. Ar tau taip reikia didelio? Ai, nereikia. Labai paprastai. Nereikia iš viso. Aišku, čia gitinginių padažas. Čia gitinginiukų padažas. Ir šita viskas, va, vienu ypu. Taip. Susidedam. Ir kągi, tai, žinai, matau, kad čia jau mums paruoštas vandenukas. Taip. Gerai. Nes, iš tikrųjų, tai jau mes einam į prie to baigiamojo etapo, kur vat sudėsime iš karto makaroniukus. Mm-hmm. Paėmiau tokių, kaip sakyti, ne lazanijos lakštai, bet iš tikrųjų man patinka, kad jie stambesni ir jie dar labiau išpamsta. Mm-hmm. Tai ir man patinka, kad jie dar susideda tokią saulutę. Čia galima papiešti tokį peizažą. Nu va, ir galiausiai dabar aš užpilu vandenuką. Praktiškai kaip ir makaroniukai gali ne iki galo būti apsemti, su jais visi reikalai, čia viskas ir įvyks. Mm-hmm. Aš įdėjau, taip, tai mes pirmai pakepėm svogūnų su porais, taip, o česnakiuką įdėjau jau dabar, nes česnakas labai faina, kad, na, jisai nesukeptas yra, jisai mm-hmm. toksai pavirtas praktiškai ir viskas. Okay. Tai dar kol dabar troškinasi verda čia tie makaronai, ta visa mėsytė, aš galvoju, kad labai būtų įdomu, jeigu tu, pavyzdžiui, papasakotų mūsų žiūrovams, kurie žiūri dabar mm-hmm. laidą. Iš tos, aš taip užsiciklinus tą juoko jogą, bet man tai yra kažkoks nuostabus dalykas. Tai, gal yra kažkas, pavyzdžiui, ką tu galėtum pamokyti žmonės, mm-hmm. ką jie galėtų daryti, jeigu, nežinau, sėdi ir yra ne taip nusiteikia, kaip galbūt norėtųsi ir labai norėtųsi tą nuotaiką pakelgat, gal yra vat kažkoks paprastas pratimas, kurį kiekvienas gali padaryti. Tikrai taip, nes kvepuojam visi, o juoko joga yra tik kvepavimo pratimas. Nieko daugiau, nereikia rodyti nieko jokingo, net daryti nieko jokingo, reikia tiesiog ritmingai kvepuoti. Tai kaip aš minėjau, visos įtampos, kurių mes nepastebim, kaupiasi pilve. Taip. Pilvo apačioje, dažniausiai jis spazmuotas, įtrauktas, arba net akmeninis, sako, ne? Mhm. Tai pirma, tiesiog toksai, aha, jaučiu, kad jau viskas įsitempė, tai pirma savo mintimis nubėgti į pilvo apačią ir pabandyti ją atpalaiduoti. Jeigu jau neišeina, reikia pasitelkti kvepavimą. Mhm. Tai, pavyzdžiui, padaryti tokius gilius iškvėpimus ir tai padeda paleisti tokias labai didelės sankopos įtampas. Pavyzdžiui, daryti tokį. Ir jau viskas čia pajuda, mhm. ne? Kitas dalykas, jeigu dar vis neišjuda, tada tiesiog irgi atsistoti, dažniausiai
tam giliam, tikram kvepavimui, kaip ir dainavime, reikalinga stovėsena. Nu, tai kojos pečių plotė. Ir daryti tokius irgi ritmingus iškvėpimus, bet jau atvira burna su garsu ha. Tai bus ha, ha, ha. Tai taip save kažkaip pažadinti tam juokui. Taip, nes tai yra tik kvepavimo pratimas. Ir kai žmogus galvoja, nu, tai čia dabar reikės juoktis kažkaip be priežasties, bet ašgi sakau, tai yra kvepavimas. Tu kvepuoji, aš kvepuoju sąmoningai, nesąmoningai, net miegodami kvepuojam. Taip. Vadinasi, kaip mes sugebam patys sau įteikti, kad mes jaučiam įtampą, taip mes turim visus įrankius, tai yra save, savo protą, savo nuostabų kūną, taip tas, sugebam tas įtampas ir paleisti. Tam pasitelkdami tiesiog minties gali ir kvepavimo gali. Tai va, dažniau kvepuokit ritmingai. Ir dar su garsu ha. Okay, gerai, geras pratimas, man atrodo, kad tikrai reikės išbandyti jį dar. Ir taip. Aš iš karto galvoju, vat, kaip reikia vaikams parodyti tokį dalyką. Vieniems turbūt jausit gal ne. Ir sutinki, nieko sudėtingo. Na, visiškai, visiškai nieko sudėtingo. Ne, taip. Ne, ne. Tai gerai, tai gal jau ir mūsų... Mes jau tikrai turime makroniukai. Paruoštą makroniukai, mūsų, mūsų tinginių lazanė tikrai jau yra, yra jau pasiruošusi. Reikės turbūt didelio šaukšto, aš taip galvoju. Samčio čia reikia, samčio čia reikia. Nu gerai. Na ką, tai iš esmės dar prieš, prieš ragant patiekalą, jeigu kažkas tai mėgsta, gal tu mėgsti, aš tai irgi mėgstu, truputėlį. Suriuko pastai, tai, tai aš mėgstu pasigardinti suriuko. Į keptuvę dažniausiai jau nemetu, ne, nes, nes visi labai individualiai. Taip, kiek tau judėt? Ačiū, štenka. Puikiai, taip, gerai. Tikrai taip. Tai ir visą laiką, aš irgi, žinai, aš mėgstu sūriau, kažkas tai iš man, pažiūrėjau, vyras netaip mėgsta sūriai, tai aš irgi taip, nu, ant tokios ribos viską pasidarau. Tai va, tai ragaujam. Nu, ragaujam. Ragaujam. Klausyk. Aš jau biškai pirštus, kai aplaižiau, tai labai skamba man. Karšta? Karšta yra labai ilgas makaronas. Nu, kaip lazanijos, kaip būtų, didelis lakštas būtų dar sudėtingiau. Dabar svarbiausia, nusideginti, žinoma. Aha. Eik, tu savo kaip skanu. Ta prasme, oh my god, kaip skanu. Tikrai pavyko. Ne ta žodis. Jo, tikrai pavyko. Visiškai nerealiai skanu ir wow. Paprasta. Labai gerai. Labai gerai. Aš tikiuosi, kad nu, kiekviena mama, kuri sakys, o čia mano receptas, žinai, 30 minučių. Iš tikrųjų, tai turi būti 30 minučių. Tikrai, labai labai skanu, mes eisim pavalgysim, tikrai suvalgysim. Ir jums, žinokit, labai rekomenduoju šitą Kristinos tinginių lazaniją. Labai taip. Paprasta, beprotiškai skanu ir tikrai visi namie bus laimingi. Ir labai noriu tau, Kristina, padėkoti už tavo juoką, už tavo visas žinias, už visą tai, kuo tu pasidalinai, už tai, kad ačiū. Tiesiog buvai čia su savo ta šviesia energija. Žiauriai faina ir labai labai skanu. Ačiū tau labai ir ačiū visiems. Ačiū, ačiū tau. Ačiū. Noriu tave apkabinti. Ir ačiū jums, kad žiūrėjote. Ir žinoma, kad reikia nepamiršti kitą antradienį 20 val. Įsijungti Delfi TV ir pasižiūrėti Mamų virtuvę. Iki. Iki.